Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame jūs jungtis į valandų liturgijos rytmetinę valandą, kurie vyks penktadienį gruodžio 4 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančiojo karaliaus. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančiojo karaliaus. Ateikite džiaugsmingai viešpačiai giedokim, šaukim iš džiaugsmų mūsų išganimo uolai, dėkodami eikim jo artumą, džiaugsmingai traukime jam šlovinimo giesmes. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo, jo rankoje visa žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso, jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausumą padarytą jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime kniupsti, klopkime prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, o mes tauta, kurią jis įgano, kaimenė, kurią jis įveda. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. O kad išgirtumėte šiandien, ką jis byloja, nebūkit kieta širdžiai, kaip prie Meribos, kaip dykumoje mazos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. Per 40 metų atkristi toj kartą man buvo, tariau aš, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl iš rūšį prisiekiau, jie niekada neįžengs į mano atilsio šalį. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpatės ateinančio karaliaus. Skamba balsas iš aukštai, ramina ilgesi žmogaus, nakties tamsa jau traukiasi, šviesa pasklinda iš dangaus. Beribė meilė gimstanti, gaivink iš širdies alkstančias, žvaigždė žibėk padangėse, viltim nuskaidrinkė kančias. Štai vienėlis iš dangaus, ateis ir slegiamo žmogaus, kaltybė panaikins skolas, su ašarom dėkosime. Ateik greičiau, sūnau dangaus, ir amžių amžiais viešpatauk. Malonės aušra žemėn leisk, nušviesk, jie saulės spinduliais. Te skamba amžina garbė tau, tėve, sūnų siuntusiam, ir sūnui čia ateisiančiam, ir dvasiai širdis godžiančiai. Amen. Amen. Tau patiks mūsų teisios aukos ant tavo aukoro viešpatė. Pasigailėk manęs, dieve, iš savo gerumo, iš savo begalinio gailestingumo. Sunaikink maištingus mano darbus. Nuplauk ir numazgok mano kaltę, nuvalyk nuo manęs mano nuodėmę. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu ir nuolat man prieš akis mano nuodėmė. Tau tik tai tau esu nusidėjęs, dariau ką laikai tu piktybę. Todėl kaltini mane tu teisingai ir teisingai teisme pasmerksi. Iš tikro su kaltė esu užgimęs, mano motina mane pradėjo su nuodėmė. Tu trokšti tiesos ir nuo širdumo, tad širdies gelmėje išminties mane pamokyk. Apvalyk mane į zopų ir būsiu švarus, nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Leisk man išgirsti džiaugsmo ir linksmybės žinę, kaulai, kurias išvarginate, pražiunga. Nugręžk savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltybės. Sukurk man tyrą širdį, o Dieve, o manyje atsidavusią dvasę atnaujink. Nestumk manęs nuo savo artumą, neatimk savo dvasios šventosios. Išganimą džiaugsmą man vėl sugražinki ir dvasios solumas mane te palaiko. Vesi maištautojas į tavo kelią, nusidėlis pas tave sugražinsiu. Iš kraujo kalties mane išvaduoki, Dieve, mano išganimo Dieve, tuomet mano liežuvis tavo teisumus konėsis. Viešpatie atsverk mano lūpas ir mano burnas kelps tavo šlovę. Juk džiausmo tau teikia ne aukos, deginamosios aukos, jeigu ją atnašaučiau, tu nepriimtum. Dievui tikroja auka, tai dvasia sugrūdus, širdies sugrūdus ir atgėlaujančius Dievę tu neatstumsi. Būk dosnus Zionui iš savo gerumo, te bus atstatytos Jeruzalės sienos. Tada tau patiks mūsų teisės aukos, deginamosios atnašas ir smilkinamosios aukos. Ant tavo aukuro jaučius, o tada atnašausim.
Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip pradžia dabar situosi per amžius, amen. Tau patiks mūsų teisios aukos ant tavo aukuro viešpatė. Tik per viešpatį Izraelio palikonis atras teisumą ir šlovę. Tikrai tu esi pasislėpęs Dievas, Izraelio Dieve, išvaduotojų. Kris ant jų visų panika ir gėda, stabų dirbėjai pražus nemaloniai. Izraeli, esi viešpaties išvaduotas amžinų išganimo, gėda ir pažeminimas, nekris ant jūsų per amžių amžius. Nes šitaip kalba viešpats sukūręs dangų, jis Dievas paruošęs ir padaręs žemę, davęs į pradžią. Juk jis nesukūrė jos tarsi tirlaukio, o padarė tinkamą gyventi. Aš viešpas, be manęs nėra kito. Nepaslapčiom aš kalbėjau, ne iš tamsybių šalies buveinės. Ir nesakiau Jokubo palikuonėms, ieškokite manęs dykiniai. Aš viešpats tiesumą preiškiu, paskelbiu, kas teisinga. Susirinkę ateikit, prieikit arčiau jūs, tautų likučiai. Tikrai neišmanėliai tie, kas nešiojasi stabus iš medžio ir melčiasi Dievui, kurs išgelbėt negali. Eikit šian, draugė pasitarė, pasakykit, kas paskelbė tai, kadaise išpranašavo iš anksto. Argi tai ne aš viešpas, be manęs nėra kito Dievo, tik aš vienas teisingas ir išvaduojantis Dievas. Į mane atsigręžkit ir išgelbėti būsit visi, kas žemėje gyvenat, nes Dievas aš nerasite kito. Savimi aš prisiekiau, mano lūpos ištarė tiesą, neatšaukiamą žodį. Klaupsis prieš mane kiekvienas kelias, manimi prisieks kiekvienas liežuvis. Man sakys, tik viešpatyje pergalė ir galybė, ateis pas jį maištautojai susigėdę. Tik per viešpatį Izraelio palikonis atras teisumą ir šlovę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tik per viešpatį Izraelio palikonis atras teisumą ir šlovę. Artinkitės prie viešpatės su džiaugsminga giesme. Artinkitės prie viešpatės su džiaugsminga giesme. Džiaugsmų klegėkite visas šalis, tarnaukite viešpačių linksmos, artinkitės prie jo su džiaugsminga giesme. Atminkite, viešpats yra Dievas, jis mūsų sukūrė, mes jam priklausom, mes jo tauta ir jo kaimenės avis. Pro vartus dėkodami ženkite jo kiemus, su šlovinimo giesme. Dėkokite jam, šlovinkite jo vardą, nes geras mūsų viešpas, amžina jo meilė, per kartų kartas jo ištikimybė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Artinkitės prie viešpaties su džiaugsminga giesme. Skaitinys iš Jeremijo knygos. Jų vadas bus vienas iš jų pačių, jų valdovas kils iš jų tarpo, jam leisiu artintis prie manęs laisvai, tai viešpaties žodis, taip jūs būsite mano tauta, o aš būsiu jūsų Dievas. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Virš tavęs apsireiš jo šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė nušvis viešpats. Štai ateina Dievas gimęs kaip žmogus iš Dovydo giminės. Jis sėdės soste per amžius. Aleliuja. Štai ateina Dievas, gimęs kaip žmogus iš Dovydo giminės. Jis sėdės soste per amžius. Aleliuja. Šlovė viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovydo namuose. Kaip yra kalbėjęs, kaip nuo senų senovės buvo skelbė savo šventųjų pranašų lūpomis. Jok mus išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėjams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiųjų pranašu, nes tu esi pirmą viešpaties jam kelio nutiesti. Tu mokysi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmių atleidimą.
Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad šviesų tūnačio tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnis nukreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip pradžioje dabar sudosi per amžius amen. Štai ateina Dievas, gimęs kaip žmogus, iš Dovido giminės, jis sėdės soste per amžius. Aleliuja. Dievas Tėvas panoro per Sūno preikšti žmonėms savo garbę. Todėl džiaugsmingai sakykime, šloviname tavo vardą viešpatį. Šloviname tavo vardą viešpatį. Mokyk mus viešpatį, globoti ir mylėti vienas kitą, kaip Kristus mus prigobė Dievo Tėvo garbei. Šloviname tavo vardą viešpatį. Pripildyk mus tikėjimo džiaugsmo ir ramybės, kad būtume kupini vilties ir šventosios dvasios. Šloviname tavo vardą viešpatį. Dėl savo gerumo ir didžio gailestingumo viešpatį, būk arti tų, kurie tavęs nors ir nepažindami ieško. Šloviname tavo vardą viešpatį. Tu pašauki ir pašventini savo išrinktuosius. Pakelk mus nusidėlius ir vainikuok amžinąją palaimą. Šloviname tavo vardą viešpatį. Dabar pateikime viešpačiai savo prašymus ir maldavimus. Šloviname tavo vardą viešpatį. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Ateik viešpatie, parodyk savo galybę, apsaugok nuo pražūties, kuri mums